Nu ką, sveiki gyvi. Šiandien bus pulvizatoriaus tokia nedidelė apžvalga, daugiau unboxingas. Kas mane apie pulvizatorius žino, tai aš realiai iš video susidarė nuomonė, kad aš toks, kaip tas sako, ne už vieną firmą aklai neinu. Kaip tas sako, į kiekvienos firmos galėčiau įmesti daržą. Bet kas asmeniškai bendravė, tai labiau žino ir žino, kad aš labiausiai prijaučiu pulvizatorių firmai Ivata. Bet šiandien nebus Ivatos unboxingas, bet šiaip planuose yra planai nusipirkti Ivatos pulvizatorių Series 2 arba dar mąstau iš V400 kartos tą vadinamąjį VBX arba VB2, kur skaitosi. Šiaip labai žavi šitų pulvizatorių tas visas reguliavimas ir panašiai, bet kai kuriem Ivata nepatinka. Ir pavyzdžiui dabar užkietėjusiems šitiems visiems Ivatos fanams, sakykime, kurie labai daug dirba su Ivata, Series 2 toks leidimas yra ganėtinai silpnas ir ypač Digitalas turi savo promachų, ne Digital versija tokių kaip didesnių promachų neturi, bet kai kurie vos ne kas antras drįsčiau teigti, teigia, kad pulvizatorius yra arba downgradintas, arba jeigu kažkiek patobulintas, tai nežymiai tarp, sakykime, kartų yra nežymiai padaręs palipimą į viršų, tai aš negaliu ginčytis, patvirtinti to ar paprieštarauti, bet ateityje planuoju irgi tikriausiai pasibandyti Series 2 įsigyti, nes, kas antro žmogaus teigiamas atsiliepimas, nes gal dėl to didžiausiai tą suformuoja žmonėm tą tokį, kas prie Series 1 pripratė, žino jo reguliavimą, o tas Series 2 pulvizatorius jisai toks kaip, pavadikim, kaip ir visi šitie pulvizatoriai, jie vadinasi straight off the box, tu atsuki ir principe naudoji ten kažkokius minimalius koregavimus atlieki, tai kaip gautųsi mašinos apsukų matuokliai, tai gaunasi kiekvienas toks pulvizatorius, man patiko vienas Ivatinis pasakė, dirba ant redline'ų ir redline'ų gale, o šitas dirba, jis yra iš dėžės išėmus, kai būtų ant redline'ų pradžiaus, tai reiškiasi, tu turi prisisukti, visai kitoks reguliavimo principas, o Series 2 labiau padarė kaip visi šitie pulvizatoriai, bet aš suprantu tai, kad pavyzdžiui naujiem žmonėm yra kur kas paprasčiau šitaip, negu ten kažkokį pulvizatorių prisukinėti ir suprast, kaip jisai reguliuojasi. Bet man tai kaip asmeniškai atrodydavo, kad aš tuo atveju galiu iš pulvizatoriaus daugiau išlaužti, negu numatęs gamintojas. Ir dabar vienas pažįstamas nusipirko LPH tiksliau LS 400 antrosios kartos, tai bent kol kas kiek naudojau, girdėjau teigiamus atsiliepimus, tai tikriausiai ateityje ir aš įsigysiu. Antras pulvizatorius, kuris mane labai, kaip tas sako, imponuoju, tai yra SATA firma. Tai va šiandien bus ir SATaus unboxingas, o dėl ko SATai, nes realiai SATA tai buvo pirmieji pulvizatoriai, kuriuos aš paėmiau ir apskritai su dažymu susidūriau. Mano pirmasis pulvizatorius, kurį paėmiau, buvo SATA Jet 90, paskui dar ten jų čiupinėjau 2000-ais, man atrodo, dirbau, bet nebuvo mano pirmas įsigytas pulvizatorius, buvo SATA 3000, buvo paskui įsigytas SATA 4000, kurį dabar turiu, ir realybėje atkreipus į 4000, tai man pasirodė, kad šiek tiek net irgi yra downgradas pagal 3000, 5000 jau buvo palipimas į viršų, jeigu lyginant tarp 3000 ir 4000 kartos, bet nelabai didelis palipimas, didžiausias palipimas pasijautė 5500 kartoj,
kurią irgi taip labai minimaliai esu čiupinėjęs, bet tikrai pasijautė įlipimas. O da Phaserį čiupinėjau, o ką? Šiandien pas mane atsidūrė SATA GTX. Yra 4 versijos, Basicas, Digital Ready, paprastas digitalas, kaip Adam X, ar kaip ten skaitusi, ir paskui yra Adam Pro. Tai aš ten, sakykime, už tas visas ten tas Adamo sistemas nelabai, man vien tik tai juokingiausia keliais eurais pasikelt kainą, išėmė iš šitos vietos, principai, jokios galimybės Adamo nebus pasijungti. O Adam Ready keliais eurais brangesnis, yra viskas paruošta. Tai toks, nežinau, papildomas parceliavimas, keistas SATA sprendimas, bet tuoj paaiškinsiu, dėl ko aš ją pasiėmiau. Ir dabar išpakuom. Jeigu taip nebus, ką aš tikiuosi, tai šitą siūsim atgal, nes patikinau, kad tai bus, nes įdomiai, sakau, kažkaip SATA išleidau ginklą ir susikoncentravo į tas Adam, į tų pulvizatoriaus vartymus, ten Adam Pro sistemus. Mums šitas nereikalingas, šitie dalykai mašinos nedažo. Ir čia vėl yra over-engineer dalykas, bet parizikavau, nes mane paviliojo vienas dalykas. Nu ką, plėšiam. Nu ką, pulvikas. Nu va, tai iš firmos, kur pirkau, siūsim atgal, tikriausiai. Nes dabar įdomus dalykas. Kas pavyzdžiui, pulvizatoriuose, kuriuose yra 3 skylės, ir net parašiau, kad ar bus su 3 skylėm, parašė, kad pulvizatoriai einantys su 3 skylėm, šoniniam 3 skylėm, o čia ateina galvutė su 2 skylėm. Sėdi, žiūri ir galvoji, tai kaip tai yra, nes tai yra panašu tada į 5000 galvą. O kai kuriuose marketinginiuose klipuose akivaizdžiai matosi, kad šoniniai yra 3 skylės. Ir aš vien tik tai dėl to, kad norėjau pabandyti šitą. Na ką, įdomu. Čia aišku, tas jų irgi toks įdomesnis su, irgi ne kaip su išpjovom, bet su iškirtimais nozzle imituotas. Tai va šitą video nufilmavęs, siūsiu, pažiūrėsiu, ką firma pasakys man į tai, nes aš jiem nusiunčiau konkrečiai tokią ir nusiunčiau nuotrauką su 3 skylių dangteliu. Patikinu, kad pas mus parduodami yra su 3 skylėm. Išsipakuojam, randame su 2. Tai nežinau, ką jie pasiūlys, žiūrėsim. Tai va, toks trumpas unboxingas, kaip tas sako, SATai norėjau ir SATai akmuo į daržą, nes tinklapį, kuo jie tai grindžia. Vien tik tai žinau, kad galva 10x40 yra su tokiom skylėm ir jinai skirta yra labiau vandeniu ir konkrečiai padaryta Glazuri 100 sistemai. Visos kitos galvos nesuprasi, kuo ir kaip eina, ir tinklapyje mažai informacijos. Tai čia didelis toks akmenėlis į SATaus daržą, kaip tas sako, ne tai, kad, kaip sakyt, misinformation, but not enough information. Tai va, gerai, žiūrėsim, nes iš pradžių galvojau, kad su 1.3, 1.4 eis 3 skylės, visos šitas matydavau su 1.2, su 3 skylius matydavau su 1.3, paskui pyst kitam irgi Instagrame radome, kaip tas sako, radau šitas nuotraukas, kai prie 1.3 va tokia galvutė, tai nežinau. Dabar bandysim spręsti rodą, tam kartui, peace, I'm out.